Sveiki gerbėmieji, portalo lrytas.lt skaitytojai. Šiandien mes kalbame apie, matyt, svarbiausią praėjusios nakties vakaro įvykį, tai yra Europos čempionato atrankos rungtynes ir Lietuvos nesėkmę su Portugalijos komanda. Lietuviai pirmą kėlinį atsilaikė, net įmušė įvartį portugalams 1-1, bet galiausiai krito 1-5. Keturis įvarčius įmušė be abejo ne bet kas, o garsusis Cristiano Ronaldo, dėl ko greičiausiai susirinko didžioji beveik visas stadionas, ne didžioji dalis, bet visas stadionas, kuris norėjo pamatyti šitą žvaigždę ir pasižiūrėti, kągi jisai gali, o galėjo jisai daug ir, sakysime, nuskriaudė mūsų komandą. Šiandien studijoje su mumis yra Lietuvos futbolo federacijos trenerių tarybos pirmininkas, legendinis Vilniaus Žalgirio treneris, Lietuvos rinktinės legendinis treneris Benjaminas Zenkevičius. Benjaminai, ačiū, kad atėjote iš pačio ryto. Ačiū Jums, kad pakvietėt. Tai iš karto galbūt ir pradėkime paprastai ir aiškiai nuo situacijos. Visi kalba 1-5, bet mes juk sužaidėme gerą vieną kėlinį, bet jeigu mes darysime kažkokius analogus su krepšiniu, yra 4 kėliniai ir galutinis rezultatas. Mes turime galutinį rezultatą futbole irgi 2 kėliniai, 1-5. Liūdnas rezultatas. Na, aš gal pažiūrėčiau ne taip. Mano, akim žiūrint kaip profesionalo, tas kėlinys pirmas buvo turbūt geriausias per paskutinius 5, o gal ir 10 metų. Vis tik reikia turėti omeny, kad mes žaidėm prieš vieną iš stipriausių pasaulio komandų. Europoje vieną stipriausių ir pasaulyje geriausi žaidėjai surinkti, kurie žaidžia stipriausios Europos klubuose, Barcelonoje, Madrido Realia, Bavarijoje, Manchester City, Juventuse. Čia patys stipriausi klubai. O pas mus tokių žaidėjų nėra. Ir toks pavyzdys, kad mes pirmą kėlinį sužaidėm neblogai, ne tai, kad mes atsilaikėm. Mes žaidėm. Mes žaidėm drąsiai, ieškojom laimės prie varžovo vartų ir mes turėjom nemažai momentų. Momentai yra momentais, taip, bet įmušti tos momentus išnaudoti irgi labai sudėtinga. Va tai pirmas kėlinis visus nuteikė labai optimistiškai. Per pertrauką visi buvo džiugiai nusiteikę ir reiškia, nu, tikėjomės, kad ir antrą kėlinį kažkas panašaus bus, bet pasirodė, kad kada atėjo reikalas iki rezultato galutinio, aišku, potencialas pasirodė didelis pas Portugalijos rinktinę ir jie jungė visus greičius, savo tai, ką jie moka, ir jie gana nesunkiai įmušė įvarčius. Truputį pasimetė mūsų žaidėjai, kurie neturi tokio didelio patyrimo ir meistriškumo tokio, ir praleido 4 įvarčius. Na, sakyčiau, lemiamas toks buvo gal antras įvartis, kur vartininkas suklydo. Tokia, na, tiesiog netikėta iš niekur atsiradusi situacija ir tas įvartis. Ir tarp kitko vartininkas gerai žaidė visas rungtynes, jis ten kaip reikalas gynė vartus, patraukė ne vieną labai sudėtingą kamuolį, bet dėja atsitiko taip, kaip atsitiko ir po to palūžo, komanda palūžo, dingo pasitikėjimas, bet tas kėlinys, aš galvoju, kad tas kėlinys turės didelę reikšmę tolesniam futbolui. Ir tos rinktinės ir bendrai visam futbolui. Jok mes sugebėjom prieš tokią komandą sužaisti ir ne tai, kad mes gynėmės, mes ieškojom laimės prie kitų vartų, prie varžovo vartų. Ir tokie momentai kildavo vienas po kito, vienas momentas į mūsų vartus, kitą minutę momentas į Portugalo vartus ir turėjom dar progų ir galėjom įmušti, va tai tas džiugina. Bet ar tai nėra, kad portugalai atsainiai žaidė, žinodami, kad vis tiek mes laimėsim, kiek be jūs bebėgiotumėte, mes vis tiek laimėsim. Nu, gal tas truputį buvo, bet manęs tas nelabai įdomina. Man buvo svarbu mūsų rinktinės žaidimas, kad jie psichologiškai sutvirtėtų, kad jie galėtų, kad gali kažką tai padaryti, kad gali įmušti, gali net galbūt ir laimėti ir suteikti tokį, nu, ažiotažą, intrigą žaidime, kurios nebuvo jau daug laiko. Sėdė žiūrovai tribūnose ir jie iš anksto matyt nusteikė taip, kad komanda visiems praloš, bet komanda neduoda jokio pagrindo kitaip galvoti.
Nėra prievartų momentų, nėra greitų atakų, nėra kamuolio kontrolės. O pagrindinė bėda mūsų rinktinės ir ne tik šitos rinktinės, bet ir jaunimo komandų. Mes silpnai paruošiam vaikus technikos elementų į atlikimą. Jie negali atlikti techniškai daug veiksmų aikštėj. Ir todėl mes prarandam iniciatyvą, mes negalim kontroliuoti kamuolio. Bet ir taktikoje turbūt reikėtų stumtelėti tai, kad nu, labai stengiamės greitai paaštrinti žaidimą. Kelis pasus padarom, ilgas perdavimas ir jo nebėra. O visos komandos stengiasi palaikyti kamuolį, kad įprast prie kamuolį, kad atrasti silpną vietą varžovo gynyboje. Ir todėl man atrodo, kad va šita taktika, jinai pirmą kėlinį suveikė, gerai suveikė. Kada nebuvo svaidamas į kamuolį, buvo branginamas kamuolys ir mes sukurdavom momentus, o antrą kėlinį pradėjom ne taip visai. Matyt, gal truputį trikdė tai, kad mes gerai žaidžiam ir sužaidėm pirmą kėlinį lygiosiomis. Tai gal išsigando jau išlaikyti rezultatą? Taip, taip, aišku, be abejo, nes patirties tai nėra tokios didelės kaip pas juos. Va, nu ir atsitiko taip, kai atsitiko. Aš neskaitau, kad čia didelė tragedija. Mes užmirškim antrą kėlinį, bet prisiminkim pirmą, iš kurio reikia imti pavyzdį, iš kurio reikia mokytis. Ir žaidėjai turi psichologiškai savo įsitvirtinti, kad jie kažką tai vis tik tai gali padaryti. Ne tai, kad ten visi mus aplošinėja, visi mus trypia, mes negalim nieko atsitiesti. Ne, taip nėra. Bet aišku, tą reikia įtvirtinti, reikia daug dirbti, reikia keisti politiką visą, reiškia, rinktinių atžvilgių. Turi būti rinktinės, jų yra ir dabar, 17 rinktinių yra. Įsivaizduot su vaikais, reiškia, jaunimo ir merginų rinktinių. Bet mes tik surenkam rinktinės 5 dienas prieš varžybas. Per 5 dienas praktiškai neįmanoma nieko padaryti treneriui. Bet tai UEFA nuostatos yra tokios. Taip, bet žaidėjai žaidžia klubuose. Vat ir čia problema irgi didelė yra Lietuvos, kadangi žaidėjai, dauguma Lietuvos žaidėjų, jaunimas ypatingai, kuriam ten 17, 18, 20, 21 metai, jie neturi kur žaisti. Lietuvos klubai pasipildė užsieniečiais daugiausia. Ir tie užsieniečiai ten žaidžia, o praktikos jaunimas neturi jokios. Vat tai kaip galima paruošti žaidėją, nacionaliniai komandai užsieniečiai nežais. Serbai arba Slovakai ar dar kažkas, tai va tai čia irgi didelė problema. Gerai, tai mes apie parengimą ir apskritai apie rinktinės dalykus mes dar pasišnekėsime. Mes nuo 2016 metų iš esmės oficialiuose varžybose nesame laimėję rungtynių. Ne vienerių. Tai yra Jankauskas, dabar Valdas Urbonas. Mes apie 30 rungtynį tiesiog pralaimėjame. Ir daugelį jau nestebina toks dalykas. Ar nebaisu šalies futbolui tai, kad pralaimėjimai nestebina nieko. Tai jau yra įprasta ir visi sako, kad nu, tai, ką mes turim. Nu, mes turim padaryti, kad taip negalvotų ir nesakytų. Mes turim padaryti taip, kad žaidėjai tikėtų, kad būtų rydena aiški, ką mes turim padaryti. Ir už tai reikalinga sustiprinti, labai stipriai sustiprinti jaunimo ruošimą. Jaunimo ruošimą, kad jie prieauktų prie rinktinės žaidimo, prie rinktinės tokių parametrų, kad jie pasiruošę ateitų. Šito dabar nėra. Už tai, va, tai yra nupirkta Anderlekto programa, kad vaikai treniruotųsi pagal kažkokias tai programas, kad jos prižiūrėtų specialistai. O kas apie trumpai, kas tai yra Anderlekto programa? Nu, ruošimas, kaip belgai ruošia savo vaikus į didžiam futbolui. Tai ten yra technikos elementai, ten yra fiziniai pratimai, ten yra žaidimo elementai vairiausi, taktikos elementai, žiūrint, kokioj pakopoje yra vaikai. Viskas ten yra ir reikia tik tai tiksliai atlikinėti. Aišku, svarbu ne programa, svarbiausia yra žmogus, kuris dirba, kuris treniruoja. Tai va, dėl to pas mus yra irgi problema. Nėra specialistų. Jeigu yra, tai nedaug jų labai. Ir, pavyzdžiui, vaikus treniruotai čia nėra paprastas dalykas. Reikia žinoti psichologiją ir pedagogiką ir daug kitų momentų. Ir dabar tokia tendencija yra, kad trenerius pirmoje eilėje kviesti, kurie baigia aukštą mokslą, kurie turi išsilavinimą, kad nebūtų taip, kad ateina treneris, jis nesusigaudo nei psichologijoje, nei kažkam ir vaikui negali patarti, nesupranta vaiko. Tai čia didžiausia bėda yra.
mūsų. Bet tai nusipirko, tai federacija nusipirko likti. Taip, taip, taip. Ir ką, ir kam jinai vieniems, kam, kiek plačiai ta Anderlechto yra... 18 futbolo akademijų Lietuvoje turi tas programas. Kiekvienoje akademijoje gali būti nuo 500 iki 700 vaikų. Dar daugiau gali būti ir virš 1000 gali būti. Įsivaizduokit, kokį ratą apima vaikų. Viskas tas prieinama. Treneriai supažindinti. Buvo nuvežti treneriai į Belgiją. Ten konsultavosi. Atsikvietė, reiškia, belgą specialistą, kuris kontroliuos tas tap darbą. Kaip tas darbas, kaip įgyvendinamas tos idėjos, tos mintis, kur treniruojasi Belgijos komandos. Jaunimo. Čia padarytas labai didelis federacijos darbas. Va, ir nereikia skeptiškai, kartais mes skeptiškai žiūrim, o ką ten jie padarė, nieko jie ten neveikia, nieko nedaro. Tai kartais yra tokių žmonių, kurie kritikuoja, bet jie, pavyzdžiui, yra buvę futbole, jie nieko nepadarė iš viso. Tai va, pirmiausia, reikia pasižiūrėti save, kai kritikuoja kitus. Nes pas mus tokia tendencija, kad lietuviai yra geriausi kritikai. Pati kritikuoja, krepšinis dabar blogiau sužaidė, nepasisekė, jam jau visi kritikuoja, kad ten tas blogai, kitas blogai. Aš taip negalvoju. Galėjo tas krepšinis ir išeiti į žymį aukštesnį lygį. Truputį sėkmės reikėjo. Bet futbolui sėkmės nereikia, tai jau futbolui reikia kai ko kitko Lietuvos. Taip, taip, iš karto tas nepadaroma. Mes žinom, kad veikla federacijų ankstesnių, jinai netenkino nieko. Suprantat, ir dabar atėjo jauni vaikinai. Jie nori, jie pasiryžę dirbti, jie nori, aš matau šitą. Man ten už to targinti visiškai man nėra reikalo didelio. Jeigu kažkas tai blogai, tai mes jiem pasakom, mes juos kritikuojam. Bet jie nori kažką tai daryti. Čia labai progresyvu, kad jie įjungia jaunimo tas programas. Progresyvu ne šiaip iš kepurės kažką paima, treneriai vienas vieną daro, kitas kitą daro, trečias taip treniruoja. Ne, jos mokyti reikia vaikus. Jos reikia mokyti, ne treniruoti, bet mokyti. Na, mes dar čia sudėliosime dėl futbolo federacijos. Jūs prieš dviejus metus, prieš trejus, ne kartą kritikavote futbolo federaciją dėl jos bejėgiškumo, galbūt net ir impotencijos. Mes sakėte, kad taip negalima, jinai elgiasi antifutboliškai. Kalbėkime apie rinktinę ir klausimas toks. Prie Portugalo vėlgi, kuris ir šiandien buvo, ne šiandien, bet buvo atvažiavęs Kuseiro, mes turėjome rinktinę, kuri siekė pergalių, bandė, po to viskas krito, dar vengrai bandė, dabar po to ir Pankratievas, ir Jankauskas, ir dabar Valdas Urbonas, tai argi lietuviai nesugeba, Lietuvos treneriai nemoka vadovauti rinktinėms? Nejaugi mums reikia kviestis į rinktinės užsieniečius, kad jie iškovotų lietuviams pergalę. Buvo padaryta didžiulė klaida. Buvo atsisakyta vienu metu visų patyrusių ir geriausių žaidėjų. Rinktinė atjauninama ir mes per 5-7 metus pasieksim Islandijos lygį ir panašiai buvo tik kalbos tokios. Nieko panašaus neįvyko ir padaryta didžiausia klaida buvo. Patyrę žaidėjai turėjo žaisti komandoje. Prie mane žaidė patyrę žaidėjai daug patyrusių. Aš įvesdavau jaunų žaidėjų, bet ne iš karto reikia įsti komandą visą. Tie jauni žaidėjai turi mokytis iš tų patyrusių žaidėjų žaidime, žaisdami kartu su jais. Jie patrauks paskui save juos. O įvyko tas, kas turėjo įvykti. Visi atėjo visi jauni žaidėjai. Gal jie ir turėjo kažkokio tai talentingumo ar panašiai, bet jie neturėjo praktikos. Jie nebuvo nieko pasiekę. Ir jie pradėjo žaisti tiesiog nuogoj vietoj. Tai čia trenerius galima kokius norit išvardinti, bet jie neturėjo žaidėjų. Jiem labai sunku buvo pasiekti rezultato. Jie gal žinojo, ką reikia daryti, bet su tais žaidėjais buvo neįmanoma praktiškai. O tai tas atjauninimas toks, man atrodo, buvo tik, kad paraminti žmonės, kad ot, jauni žaidėjai čia yra, reiškia, kažkas tai tokio objektyvaus, kad mes kažkada perspektyvoje žaisim, o dabar jau atsisakėm tų vyresnių žaidėjų, rinktinė atjauninta, jinai turi perspektyvą. Pasirodė, na taip, futbolas reikalauja kažko tai kito. O tai čia didžiausia klaida buvo padaryta ir po to, kada tie žaidėjai išėjo ir pradėjo žlugti visas futbolas, pradėjo žlugti komandą. Prie manęs, kad aš buvau rinktiniai, prie kitų, ten Liubinskas buvo kiti. Nebuvo to.
Mes ir laimėdavom, pavyzdžiui, kad ir prieš Ukrainą, kad ir prieš Vokietiją, ten, kad ir žaisdavom gerai su Slovenija, plošdavom ten, plošdavom kitas komandas, neblogas komandas, plošdavom. Ir užimdavom atatinkamą vietą, mes vienais metais, aš neprisimenu kuriais dar, reiškia, čia buvo prie manęs, tai mes galėjom išeiti į atrankinės varžybas dėl pasaulio, patekimo į pasaulio čempionatą. Su Škotija ten buvo. Su Airija mes čia, su Airija mes čia žaidėm. Ir tiesiog kurioziškai teisėjas palaikė, parodė, kad be švilpuko nemušt, pasistatė kamuolį, pramušė, jis parodė į centrą, mes čia pralošėm Vilnį. Tai buvo ir su italais rungtynės, mes garbingai žaidėm ir su italais, ir čia 1-0 pralošėm po baudos, Kaune 0-0 sužaidėm. Buvo gerų rungtynių. Bet tai reiškia, kad dabartinė karta futbolininkų jau nežino, kaip žaisti, kaip ne, gal laimėti. Gal net tame reikalas. Jo, laimėti tai nelabai žino, dėl kad nelaimi. Bet reikėjo palaipsniškumas turi būti visuose reikaluose, man atrodo. Bet kur. Jeigu ateis ir pasižurnalistas iš mokyklos, ateis ir pradės norės dirbti, atsisės toje vietoje, jis matyti negalės ir kelių žodžių pasakyti. Va tai reikia, kad turėtų žaidėjai praktiką. Galėtų tos praktikos pasisemti tokiose rungtynės atsakingose. Tai kodėl buvo Žalgirio komanda gera? Visi prisimena tą komandą, tos laikus, kad mes, mūsų komanda, Tarybų sąjungai, prizininkė buvo tarp stipriausių komandų. Kievo Dinamo buvo laimėjęs super taurę Europoje. Tbilisio Dinamo 2 kartus laimėjo taurių taurę Europoje. Vienas iš vedančių komandų. Mes jas aplošdavom. Ir aplošdavom, bet būdavo ir aplošdavom. Kievą net tenai 3-0 aplošėm. Ir Tbilisi, visas komandas, reiškia, pas mus buvo stipri komanda, stiprų žaidėjai. Iš Lietuvos aš rinkdavau žaidėjus, iš kitur nebuvo galima rinkti. Va tai čia irgi, kad yra potencialas, yra talentingų jaunų žaidėjų, Lietuvoje yra, auga, bet jos reikia suvienyti. Jiem reikia kitą treniruočių programą, ne taip, kaip jie dabar treniruojasi. Mesgi matom, kad mes neturim ištvermės. Mes fiziškai silpnesni už visus. Visi mus apibėga, apstumdo. Ir dabar futbolas šiuolaikinis reikalauja, kad žaidėjas galėtų 2 kėlinius bėgioti nuo vartų iki vartų. Jis gali atsidurti ir polėjas gynimo pozicijoje, gynėjas gali atsidurti atakos pozicijoje. Bet to nėra. Mes nestreniruojam. Mes tik tai taip atbūnam laiką ir viskas. Čia netreniruotės, ką mes darom. Man teko stebėti Lietuvos čempionato komandų treniruotės kai kurių. Nu tai jie treniruojasi taip, kaip gal Barcelona, kaip ten Madrido Realas, kur surinkti žaidėjai. Ir ten jie negali blogai lošti. Jie geri žaidėjai jau. Milijonus jie moka. O šitiem žaidėjim reikia mokytis, reikia dirbti. Jie per treniruotę turi pajusti gal net sunkiau, negu per rungtynės. To pas mus nėra. Mes viską apleidom. O sakykite, tada toks klausimas, jei matėte, žiūrėjote, ar turime, ar turėsime tokį Cristiano Ronaldo Lietuvoje? Taip, nu čia klausimas toks, norėtume turėti, aišku. Norėtume, Cristiano Ronaldo neturi nei Vokietija, nei Ispanija, nei kitas ten šalis, bet mes, mums reikia stengtis, lygiuotis į kažką tai, kad pas mus būtų kažkoks tai lygis. Mums reikalingi talentingi žaidėjai. Tie talentingi žaidėjai pakels komandą. O tada atsiras ir kiti žaidėjai. Taip ir buvo, atėjo Norbekovas pas mus į komandą. Jaunas vaikinas atėjo. Jis dar nebuvo futbolistas žymus kažko. Atėjo jaunas vaikinas, talentingas. Jeigu jis būtų papuolęs į dabartinį Lietuvos čempionatą, jis nebūtų išaugęs. Ten buvo kitas lygis čempionato. Jisai pakilo į tam tikrą lygį, kadangi jis talentingas ir patraukė paskui save komandą. Lygiai taip pat Ivanauskas, lygiai taip pat Baranauskas, lygiai taip pat Friedrichas, galiu vardinti ir vardinti žaidėjus, kurie buvo labai gero lygio. Jeigu mes laimėjom universiadą, tai nereiškia, kad ten buvo tokios pašalinės varžybos. Ten irgi žaidė Savičevičius iš Milano, žaidė Prasineškis iš Barcelonos, ten žaidė Pančevas iš Milano į Interą, galiu vardinti ir vandys, Stojkovičius iš Marselio Olimpiko. Mes jos aplošėm. Pas mus buvo labai stipri komanda. Dar reikėjo kelių metų sutvirtėti, jie mėgdavo daugiau atakuoti, aišku, gintis nelabai. Bet ten galėjo būti rinktinė, va tokia rinktinė, jinai tikrai nepralošinėtų jokiais būdais. Tai šiuo atveju vėlgi dažniausiai kalbama apie futbolo rinktinę, kaip apie jau tą, kuris jau keliauja anapus ir nieko blogo apie ją nesakoma, arba gerai, arba nieko kaip yra. Apskritai, jūs matote poziciją, kad Lietuvos futbolas galėtų su savo rinktine, su savo struktūra išeiti iš tos mirties zonos?
Taip, na, visų pirma, tai truputį tokios istorijos, kad man tai, pavyzdžiui, liūdna girdėti, kai už sportą atsakingas ministras dabar sako, kad futbolas yra neprioritetinė sporto šaka Lietuvoje. Tai mes nepretenduojam, krepšinis, aišku, yra prioritetinė, bet, reiškia, futbolą reikia atsisakyti faktiškai. Tokios mintys sporto ministras pareiškia, tai kur mums toliau eiti. Tad, jo labiau, kad futbolą treniruojasi ir žaidžia daugiausia vaikų. 43 tūkstančiai. Krepšinis tiek negali surinkti. Futbolas prieinamesnis sportas. Ir tą supranta ir prezidentas. Tą supranta prezidentas. Man teko kalbėti, jis pasikvietė pats mane. Pasi buvo vizitas ir vakar mes žiūrėjom futbolą. Va, ir jisai myli futbolą, mėgsta ir man atrodo, kad daug žmonių yra tokių. Ir reikia išjudinti, mes išjudinsim futbolą. Iš to mirties taško mes jį pajudinsim. Koks vas pirmasis žingsnis turėtų būti? Va čia vat yra vat šitie vat vaikai, pirmiausia vaikai, tie, kurie ateina 6 metų, 7 metų, 5 metų, tėvai jos atveda tam, kad jie tobulėtų, kad jie pajustų, kad jie išmoktų kovų, pakovo dėl savęs, kad jie tobulėtų fiziškai. Vat iš tų vaikų turi augti kažkokie talentingai. Reikia atskirti jos. Matyti, kad jos į vieną vietą suburti, kad būtų viena. Lietuvoje tai lengva padaryti. Aš turiu tokių idėjų ir minčių, kaip galima padaryti komandą stiprią. Reikia tik tai dirbti ir atsisakyti visokių. Ten, nu, aš galvoju, kad ta juoda kritika, jinai visai nereikalinga, tokia kur eina. Visi kažką blogo gali pasakyti. Tai tie, kurie sako blogo, jie niekuomet nieko gero nežino. Jie nežino nieko gero. Todėl jie visą laiką blogo. Kritikuoti yra lengviausia. Taip. Aš irgi galėčiau pakritikuoti bet ką. Bet matyti, jeigu tu nori kažką padaryti, tai tu turi užsiimti. Nereikia kažkokių šiukšlyčių kažkuriam kambarį. Matai, ateina, pasižiūri, a, ten yra kampe, ten yra. Ne. Pasakyk, ką tu nori padaryti, ką tu gali padaryti, ko reikia. O tada bus viskas tvarkoje. Tiek vakar jūs sėdėjote su Lietuvos prezidentu Gitanu Nausėda, tiek jisai buvo nuvažiavęs į Marijampolę, žiūrėjo Europos lygos rungtynės Sūduvos. Ar tai reiškia, kad prezidento požiūris į futbolą yra labai geras ir tai jisai bus galbūt kažkaip po savo sparnu padės futbolą Lietuvos? Ne, čia taip gal nereikia sakyti, kad pas savo sparnų jisai nieko, bet jisai, jam patinka futbolas. Jis tarp kitko ir pats žaidžia futbolą. Va tai, jam patinka futbolas ir jisai nori, čia yra valstybės tautos prestižas. Europoje futbolas ir pasaulyje yra pirma sporto šaka. Ir mes negalim taip sėdėti. Ir jisai supranta, kad tokio toliau tęstis taip negali. Jisai nori padėti ir jisai padės, aš garantuotas, jisai suburs, kada mes žinosim, kad valdžia domisi, valdžia rūpinasi. Turim stadioną pastatyti, turim pastatyti aikštes. Federacija irgi finansuoja daug projektų. Duoda dangą dirbtinę, kur ten jiem duoda, reiškia, FIFA ar UEFA, reiškia, tenais, jie įdeda kapitalą. Turi miestas, pavyzdžiui, Vilniuje. Dabar vaikai neturi kur treniruotis, vienas maniežas yra. Statomi kiti maniežai, bet Vilniuje reikėtų pagal vaikų kiekį 10 maniežų turėti, kad vaikai turėtų kur treniruotis. Tada mes ateisim iš tūkstančio, iš 5000 vaikų atrinksim vienas tas, vienas čia, iš kito miesto kažkokio, iš trečio miesto ir apjungsim komandą. Dar čia reikia kažkokią idėją turėti strategiją, kaip mes galėsim padaryti jaunimo komandą, kaip mes galėsim padaryti suaugusių komandą, jog nepaslaptis, kad dabar jaunimas irgi viską pralašinėja. Taip. Va, tai čia žmonės mato tą, visi žiūri ir kur tada ateitis futbolo klausia, jeigu jie ten viską pralašinėja, po 7-0, po 9-0, taip negali būti. Va, tai reikia žiūrėti, kas dirba su vaikais, kaip dirba ir turi būti poslinkiai. Sistema jinai nepaveda, mano nuomonė. Paveda žmonės. Jeigu žmogus dirba normaliai pagal tokią sistemą, kokią priėmė, jisai vis laik padarys kažką. Tai. Ką prezidentas sakė? Jis buvo labai patenkintas buvo po pirmo kėlinio. Antiek ir visi mes matėm geriausią kėlinį turbūt per paskutinius 5 ar gal ir 10 metų. Geriausią kėlinį matėm. Jis buvo toks patenkintas, jūs net neįsivaizduojat. Reiškia, žmogus pergyvena viduj. Antrą kėlinį, aišku, buvo kitas vaizdas. Bet tai čia irgi reikia pagalvoti, kad jie irgi buvo tokioj padėti situaciją, kad galėjo tos lygiosios, galėjo atimti jiems galimybę patekti į Europos čempionatą. Gi ten yra serbai, yra ukrainiečiai, eina į viršų. Va, tai irgi jie jau prarado jie taškus.
Ukrainai prarado taškus, namie žaisdami. Va, ir tokia istorija yra, kad nu, jiem dažnai per šitas lemiamas varžybas netaip ir sekasi. Kalba visą laiką šnekam, dabar pirmasis kelnys jisai nuostabus, kiti tiek internautai, tiek sakysime, specialistai irgi labai džiugu buvo, kad iki 60 minutės žaidėme gerai, bet pralaimėjome. Ar neturėtumėm tada džiaugtis lygiosiamis su Liuksemburgu, Lichtensteinu? Ne, ne, neturėtumėm. Geriau va, toks pamokantis pralaimėjimas, kuriam mes laimėjom pirmą kėlinį morališkai, psichologiškai, pastatėm visus į aukštesnį lygį. Žaidėjai patikėjo, kad jie gali kažką tai padaryti, bet reikia viską tobulinti. Galima, reiškia, padaryti. Bet taip, tokiu būdu, kad antrą kėlinį dar ir pritrūko kondicijų. Pritrūko koncentracijos lemiamuose momentuose, kada kamuolys skraidė baudos aikšteliai, darėm klaidų. Va tai šitą reikėtų išgyventi, bet tas pirmas kelinys, man atrodo, duos didelį impulsą visiems. Ir žiūrovam, ir komandom, ir žaidėjam visiems aš garantuotas. Kad reiškia, mes galim, mums reikia kažką tai patobulinti, dar tobulinti, reikalingi talentingi žaidėjai ieškoti jaunimo tarpę. Jūs, galima sakyti, buvote vienas iš tų, nes esate trenerių tarybos pirmininkas, kuris, na, sakysime, vizavote atėjimą Valdo Urbono į trenerio postą. Dabar strategui neįtin sekasi, nors vilčių buvo daug. Jūs prisimate asmeniškai atsakomybę dėl šitų pralaimėjimų ir ar ilgai jūs pasirengęs laukti vėlgi tų pralaimėjimų, kiek ilgai jūs pasirengęs laukti, kol Valdas Urbonas suras kažkokį tai, kažkokią formulę pergalės. Nieko aš nelauksiu. Man nėra kada laukti. Reikia darbus daryti. O dėl Valdo Urbono, tai tuo metu buvo kandidatas, jis normalus kandidatas yra. Ne per daug aš jo vietoj, nu, tai ne tai, kad nenorėčiau būti, bet labai sudėtingas klausimas čia. Jisai neturi žaidėjo. Jis neturi kariuomenės, kaip jis gali kariauti. Žaidėjams trūksta visko, ir technikos, ir taktikos, ir fizinio pasirengimo. Jeigu neturi šitų savybių, tai negali nieko. Psichologiškai taip, jie pasiruošia, jie nori, bet jiem neišeina. Va tai kaltinti Urboną aš nedrįščiau. Čia labai sudėtinga. Ir jo vietoj dabar irgi labai sudėtinga. Įsivaizduokit, kaip jis jaučiasi. Pralošinėja komanda, visi galvoja, jūs tai gal dar truputį pozityviai, bet visi galvoja, kad ta komanda niekad ir nelaimės, taip ir bus visuomet. O jisai kitaip galvoja, jisai nori kažką tai padaryti. Man patinka jo toks nu, darbingumas, skrupulingumas, jisai dirba daug, su žaidėjais kalbasi, šitą nu, peržiūri, įrašus daro. Žodžiu, viską jisai daro taip, kaip reikia. Bet gali daryti taip, kaip reikia ir nesigaus. Gal kitas ateitų, gal geriau kažkas tai būtų. Bet mes matom paskutinį metu, kad ne per daug kažkam tai sekasi. O jūs nenorėtumėte ateiti į postą? Dabar jūs taip daug norite sužinoti iš manęs. Nu, tokio klausimo aš nesprendžiau. Čia ne nuo manęs priklauso. Čia ne nuo manęs priklauso. Bet jeigu būtų siūlymas? Tada aš pagalvočiau. Mhm. Gerai, supratau. Ir tada vienas iš paskutinių klausimų. Galima sakyti, šitas atrankos turnyras jau yra tiesiog padėtas ant jo kryžius. Kažkada savo laiku vienas iš federacijos prezidentų tikino, kad Lietuvos futbolas greitų laikų jau bus Europos čempionate. Nes tuo metu Latvijai gerai sužaidė, jie pateko į Europos čempionatą. Kaip jūs galvojate, ar apskritai mes kažkada tai lietuviai, Lietuvos futbolo rinktinė žais Europos arba pasaulio futbolo čempionate? Ne utopinė kažkada tai po 100 metų, bet kalba apie 5, 7, 8 metai. Žais, mes turim suspėti. Mes turim suspėti nuvažiuoti, pasėdėti čempionate. Jūs tai jaunas žmogus, o man tai jau daugiau truputėlį metų. Va, tai aš labai norėčiau, kad mūsų šalis, aš mačiau, kokia buvo šventė, kada į Portugaliją, aš buvau Portugalija ir kokia šventė buvo Latvijos futbole.
jie ten šokius tautinius gatvėse, na, ten nedainuodavo dainas, žmonės sustojo žiūrėdavo, jie atnešė visą šalį, atnešė savo kultūrą šalies į Portugaliją, ne tik futbolą. O tai čia labai didelis dalykas ir aišku, nu, ten nesupyksta krepšininkai, bet futbolas, jeigu patektų į Europos ar pasaulio čempionato finalinį turnyrą, tai čia, nu, nežinau, čia būtų toks laimėjimas, kad sunku su kom nors ir sulyginti. Tai, bet tai kada mes galėtume, nes jeigu mes auginsime tą jaunimą, kad ir pagal Anderlecht programą, tai yra 10 metų, vadinasi, 10 metų mes tikrai nurašom. Ne, kodėl, nenurašomės, bet gali ir nesigauti tą programą. Tai jeigu programos viską darytų, tai mes prinkime programuotojų, kurių čia labai daug ir gal geresnių už futbolo trenerius yra. Ir matematikų, ir programuotojų, bet dėja, čia futbolas savo reikalauja. Jisai turi kažkokius savo principus, kurie nelabai paklūsta kitiem gyvenimiškiam principam. Ir jisai eina savo keliu. O antras momentas tas, kad kiti tai turi geresnės visas sąlygas, turi geresnės galimybės, va šitos visos pietinės šalis. Va, tai čia irgi priklauso nuo to, bet mes turim pakelti savo lygį. Pagal save mes turim pamatuoti ir jeigu mes iškelsim tą lygį į kažkokią tai plotmę, tai tada mes pasieksim rezultatų. Mums, kad ir rezultatai, nereikia iš karto iššokti, kad mes ten, mums reikia parodyti gerą žaidimą tarp tų visų komandų, kurios ten apačioje yra. Liuksemburgai, Lichtensteinai, San Marinas, dar kažkoks tai, kad ten mes jaustumės normaliai, kad būtų toks laiptelis iš apačios, paskui mes turim kilti viršų. Tai labai ilgai. Nieko tokio, reikia kad greitai niekas nesidaro. Man tai atrodo. Gerai, greitai niekas nesidaro. Gerai, tą optimistinę gaidą ir užbaigsime pokalbį su garsiu treneriu ir Lietuvos futbolo federacijos trenerių tarybos pirmininku Benjaminu Zelkevičiumi. Ačiū visiems žiūrėjusiems, iki kitų susitikimų. Dėkui treneriai, kad atvykote. Ačiū jums, kad pakvietėt. Dėkui.